Oh, Johnny Bravo. Johnny Bravo. Jau nebesusitvarkau su plaukais. Dabar dar kai druskos gavo su raus vandens, tai čia jie 2,20. Jo, šiaip tai akvalangas toks poprastis, kažkaip leidžia tą vandenį. Ir, nu jo, aišku, biškai žuvyčių pavyko pamatyti, bet nedidelės, nedidelės. Jeigu nori pamatyti rajų ar ariklių, ar vešlių, tai vis tiek reikia turbūt turą imti, nes reikia toliau plaukti į kitą vietą. Domėjausi, kur reikia plaukti, tai nu jo, reikia kateriuko. Nes čia palei pakrantę, tai smulkmė. Tai nežinau, šiaip norėčiau pamatyti rajų su rykliais. Manau, reikės užsibukinti turą. Kokį grupinį, nes privatus tai žiauri brangus, o su grupė jo, tai visai dar padoriai. Reikės pasigūglint. Yra vėjas. Palmės. Blaško. Viską pučia. Ir paplūdimiuose nelabai daug žmonių. Aišku, biškį yra. Ten tolumoje pagrindinis paplūdimys. Tiksliau, už to dar iškišulio, tai nelabai ir matos, bet biškį yra, bet nedaug. Bet jo, vandenukas tai labai super. Šiltas, geras. Vandenį šilčiau, negu taip stovėtų. Nors laukė 27, atrodo. Bet šiaip, pats tas, gaivu. Siempre te vas, pero te vienes con placer. Me dijiste no quiero nada, pero quieres todo, mujer. Baby, yo te hago soñar algo más rico que la miel. Mi droga que te legalice. No digamos el pecado, que hay cosas que no se dicen. Que
Na, užvažiavau čia tokiu keliuku, blemački iš tos pusės, tai tragedija buvo. Nu, žiauriai sunku, nes mopkė negalinga, kai čia nusileisiu lengvesniu, asfaltuotu truputį. Nu, vaizdas truputį geriau. Yra ką pažiūrėti. Ten ta aukščiausia viršūnė, tai ta jau net iš čia matosi, kad reikia virvių, reikia patirties ir jo čia. Bet šiandien yra keliukas iki mažesnės viršūnės. Tai pabandysim nueiti. Per džiunglės. Yeah. Wow. Na štai, bičiuliai, trupinėlis boras boras. Labai gerai atrodo. Žiauriai gerai. Aišku, jeigu daugiau saulutės būtų, tai būtų dar geriau. Bet šita saulė tokia per debesis. Ir vėjas žiauriai stiprus, jau galvojau, iš tiesų palaidusi droną. Nes kai tik čionais pakėliau, tas vėjas, kai smeigė, tai nebuvo patys geriausi drono kadrai, būčiau galėjęs gražiau suskraidyti aplinkui čionais, bet tiesiog negalėjau aukštai kelt, nes visiškai pūtė ir vos pargrįžau. Čionais tai nėra vėjo. Tai aš nusileidau žemiau, skridau iki savęs ir po truputį pakilau, kad neskris grinai prieš vėją. Nu ką, jo, super. Va tai va šitos privačios salelės. Jo, čia tai skaitosi Bora Bora, skaitas tik šita sala.
O visas kitos aplinkai turi jau kitus savo pavadinimus. Bet tiesa irgi, turizmas pilnai vyksta, kuriuose mažiau, kuriuose daugiau. Na ir čia didysis Boros Boros kalnas, kurio vardas Otemanu. Ir prieš daugybę milijonų metų čia nais išsiveržė ugnikalnis ir čia iš tiesų ugnikalnio likučiai, kas liko. Ir šitas kalnas matosi iš bet kurios salos vietos. Tai čia toks dičkis. 727, jei neklystu. Tai jo jau. Čia nais reikia virvių ir panašiai, kad jį užlipti. Yra reikalų. Techninis alpinizmas. Nu, čia kur aš esu, tai šitas kalniukas viršūnė vadinasi Mata Pupu. Truputį kuklesnis pavadinimas. Mata Pupu. Pasaka vandenukas. Realiai va atplaukė su katamaranu tenais. Savo užsinkaruoji ir su savo guminė valtelė plaukė, kur nori. Pirato gyvenimas. Va ten tolumo irgi matosi tas visas namukų grandinėlė. Jo, tai ten jau pati salos apačia. Čia irgi matosi namukų grandinėlė toj saloj. Bet jie, va kaip ir tada buvo apvažiavęs, tai matosi, kurie ir tikrai jau subankrutavę ir apleisti yra. Truputį laivelių. Jo, tai kas patogu savo įplaukė šitą įlanką. Viskas, ten jokio vėjo neturi. Gylio nėra didelio, tai užsinkaruoji ir nardai. Ir ilsies, ir gaudai žuvę aplinkui. Lafa gyvenimas. Nu, net maisto nereikia plaukti į salą apsipirkti. Nu, nebent nori makaronų su sūrio. O jo, motociklas, tai va, čia nais. Prie to bokštelio. Aš net iš esu, nežinau, kokia mokštė esu. Bet nedaug čia bus. O rytoje kažkur čia nais mes ir plauksim. Nežvėjoto šitą nardyti. Arba ten kažkur. Na ką, pamatėm. Sižiūrėjom. Atrodo liuks. Atrodo gražiai. Laikas leistis. Šitai biški gan stato, kad dar per krūmus, tai reikės biški atsargiau, kad nenusirident nuo kalno. Šiaip trumpas tas maršrutėlis toks, viskas ten nusileidė. Jeigu nuo gatvės, tai kažkas rašė, mačiau Google, kad per valandą nuo pagrindinio kelio užlipo čionais. Aš tada pavažiavau iki aikštelės, man dar trumpiau. Lengvai ir greitai. Reiks kur užpilt. Baigiu išmušt. How much mango? 1,000. One thousand? 1,000. Yeah. Okay. In the back? I have. Okay. 2,500. Ah, yeah, 2,000. And see. Thank you. Have a nice day. Thank you. You.
Esi. Nu viskas kūro užsipilta. Atėjau tą pačią kavinę, kur čionais prie tualeto sėdėjau ir kėliau vlogą. Tai dabar dirba, kadangi tai atėjau įkelt kito vlogo. Sakiau ledų ir kavos. Ta ledų stiklinė kainavo 5 eurai. Sumokėjau. Ir kava apie 4 eurai. Ai, ne, maišau. Kava 3,80. Jo, 3 euriukų už kavą. Jo, ledai 7,5. Nu, bora, bora. Ana kavinė užsidarė, bet spėjau kelt vlogą, tai viskas ok, o čia dabar pavažiavau 3 minutės, tačiau kitą restoranėlį, kuris dabar ir atsidarė iš tiesų. Tai užsisakiau, rekomendavo tuno burgerį. Sakė, geras, turi šiaip ir, nu, būna meniu ir maki-maki burgeris, su maki-maki žuvim, tai buvo įdomu išbandyti, bet sako, dabar maki-maki neturim, tai tik tais tuno. Nu, sakau, gerai, bandom tuno. Tai tuno burgeris apie 13-14 eurų kainuoja. Tai pažiūrėsim, kaip atrodys. Šiaip fainas toksai street foodas, vos negaunasi prie gatvės. Restoranėlis, smėliukas, va. Smagiai. Muzikėlė groja. Saulė nusileido. Jo, tos dienos labai greitai bėga, kai saulė greitai nusileidžia. Vėjas tai visiškai nerimsta, toliau blaško palmės, pučia, net ant kelio kartais sunku išsilaikyti su motoroleriu. Na štai, padarė burgeriuką, atrodo gerai, tvarkingai, savo čikės, burgeris, persi. Tunas, nice, gerai, gerai. Vykdant prieš ledus, tai čia stipriai geriau. Nu viskas. Rytoj pasiruošta, burgeris buvo geras. Skanus tikrai gerai pavalgiau. Grįžau namo, dar apsitvarkiau. Paragavau mango, tai biški kietokį. Tai paskaičiau, kad reikia sudėti visus susukti į popierių ir palikti kambario temperatūrai. Ir per vieną, dvi dienas jie prinoksta, tai kadangi popieriaus jokio neturi, tai turi tik tai maišą. Tai visus sudėjau, tai gal per parą panoksia bus skanesni. Dabar gan kieti. Ir viskas, rytoj jo, 8 valandą išvažiuosiu, būsiu vietoje ir tada plauksim nardyti ir ieškoti rajų. Tai ką, tikiuosi vlogas patiko, jei patiko, paprenumeruokit, sutiksime rytoj ant bangelių. Iki!